Tęsiam Europos žmogaus teisų teismo ir kitų tarptautinių teismų jurisprudencijos apžvalgą. Šiandien pakalbėkim apie advokatų ir pačių pareiškėjų klaidas. Apskritai, pati ryškiausia, pati dažniausia pasitaikanti klaida Lietuvoje tai, kad žmonės rašo lietuviškai. Dar kartą noriu pakartot, kad visos bylos parašyti, visi skundai parašyti lietuvių kalba, Strasbūro teisme yra atmetami be nagrinėjimo. Lietuvių kalba parašyti skundai neturi visiškai jokios ateities. Tačiau dabar pakalbėkim apie advokatų ir pačių pareiškėjų klaidas, kurias mes matome jurisprudencijoje. Tai yra tie atvejai, kai teismas pats parašo savo sprendimę, kad jūs padarėt labai durną klaidą, ir dėl to jūsų byla yra atmetama. Taigi, pirma tokia klaida, tai yra neišnaudotos visos, reiškia, galimybės, tai yra, kai žmogus nenuėjo į aukščiausiąjį teismą. Pavyzdžiui, byloj KS žmogus sako, kad jis neturėjo pinigų nueit iki aukščiausiojo teismo, skūstis į aukščiausiąjį teismą arba vyriausiai administracinį teismą Lietuvos atveju. Tai yra blogas argumentas. Tarptautinių teismų politika yra tai, kad vis dėlto, kaip bebūtų sunku finansiškai, žmogus turi nueit į aukščiausiąjį teismą. Taigi KS yra atmetama ir apie tai yra aiškiai rašoma tam, kad kiti perskaitytų ir nekartotų šitos klaidos. Antra klaida tai yra, kai žmogus tiesiog pamiršo pridėti procesinius dokumentus. Pavyzdžiui, byloj SV byla yra atmesta, nepriimta nagrinėt dėl to, kad žmogus pamiršo įdėti du dokumentus. Pirmą dokumentą savo kasacinį skundą, antrą dokumentą kasacinio teismo sprendimą. Labai durna klaida, labai lengva būtų įdėti šitos du dokumentus. Trečia klaida tai yra anonimiškumas. Byloj X prieš Niderlandus žmogus nenorėjo atskleisti savo vardo savo vyriausybei. Vėlgi, jis turėjo advokatą, advokatas turėjo žinot, kad anoniminės bylos yra atmetamos, kad anoniminių bylų negali būti. Ketvirta klaida, mes ją matom byloje YB prieš Rusiją, tai yra, kai žmogus supainioja atsakovą. Konkrečiai šitoj byloj žmogus turėjo problemą su to, kad teismas paskelbė internete savo svetainėje neteisingus duomenis apie jį, žmogus norėjo prisiteist kompensaciją ir jis patraukė atsakovų šitą teismą kaip juridinį asmenį. Tačiau, kai jau byla nuėjo į tarptautinį lygmenį, paaiškėjo, kad pagal Rusijos įstatymus, norint prisiteis kompensaciją iš valstybės, atsakovų visais atvejais už visas institucijas reikia traukti finansų ministeriją. Lietuvoje taip pat būna tokių atvejų, kai, reiškia, už vieno subjekto veiklą iš tikrųjų atsako kitas subjektas. Bet šitą dalyką turėtų žinot advokatas. Penkta klaida tai yra, kai advokatas supainiojo straipsnį. Byloje CHO dėl žmogaus išsiuntimo į Korėją, į Pietų Korėją, advokatas supainiojo straipsnį. Žmogus nenorėjo, kad jį išsiųstų į Korėją dėl to, kad jis yra vyras, o vyrai yra šaukiami į kariuomenę. Jie turi privalomąją, reiškia, šauktinių kariuomenę Pietų Korėjoje. Taigi, advokato klaida buvo ta, kad jis argumentavo, kad žmogus turi teisę neiti į šauktinių kariuomenę pagal straipsnį, kuris apsaugo jo minties laisvę. Tai yra teisingas straipsnis, tačiau to neužtenka. Reikėjo taip pat sakyti, kad už neįima į kariuomenę už atsisakymą tapt šauktiniu, jam Pietų Korėjoje grėsia
bausmė. Ir bausmė tai jau yra nežmoniškas elgesys, diskriminuojant žmogų pagal jo įsitikinimus, jis nenori tapti šauktiniu. Taigi labai paprasta klaida, tiesiog advokatas supainiojo straipsnį. Na ir pasiekmė to yra labai akivaizdi, byla yra pralaimėta. Beje, truputį keista, kad advokatas padarė tokią klaidą, kadangi aš pasidomėjau, jis yra baigęs Kembridžą, bet tiesiog elementariai supainiojo straipsnius. Šešta klaida - tai yra konkretumas arba konkretumo nebuvimas. Pavyzdžiui, byloje GJ prieš Lietuvą. Žmogus skundžiasi, kad reiškia, baudžiamosios bylos metu jam buvo uždrausta bendrauti su jo advokatu. Tačiau jis nepatikslina, kada konkrečiai, ką jis konkrečiai norėjo aptarti su šito advokatu. Kas konkrečiai, koks teisėjas uždraudė jam bendrauti, kur tai įvyko. Taigi vėlgi, kadangi vat nėra vat šitų smulkių detalių, byla yra atmesta, byla yra paskelbta nepriimtina. Dėl konkretumo nebuvimo. Kitas konkretumo stokos pavyzdys tai yra byla SID prieš Bulgariją. Byloje buvo keli pareiškėjai, kurie neteisėtai užėmė žemę. Dalis tos žemės buvo privati, dalis valstybinė. Advokatai nepaaiškino, kuris iš tų pareiškėjų užėmė privačią žemę, o kuris užėmė valstybinę žemę. Ir kadangi nebuvo tokio paaiškinimo, byla buvo paskelbta nepriimtina. Tai yra labai keista klaida, kadangi žmogui atstovavo ponia Mihailova, tai yra labai žinoma advokatė Bulgarijoje, ji buvo kažkada paskelbta metų žmogumi, ji turi 15 metų praktikos, jai padėjo šitoj byloje advokatas iš Amerikos, vėlgi, kad Amerikos advokatas nežinotų tokių elementarių taisyklių apie konkretumą, tai yra pakankamai keista. Ir pagaliau septinta grupė klaidų, tai yra, kai žmogus nepasiskundė dėl tam tikro dalyko nacionaliniam lygmenį savo pagrindinės bylos rėmuose. Taigi vyksta byla, kuri yra pagrindinė, bet ten vyksta kažkokie vat nesklandumai ir dėl šitų nesklandumų jis nesiskundžia. Pavyzdžiui, jeigu mes vat galim paimti bylą Kuznetsov prieš Rusiją, kur žmogus reiškia, skundžiasi dėl to, kad jam neleido pasirinkti advokato. Jis sako, kad jis norėjo paimti privato advokatą, o jį privertė naudotis valstybinio advokato paslaugomis. Bet vėlgi, jis dėl šito dalyko nesiskundė Rusijoje. Ir kadangi jis nesiskundė, jo byla yra atmesta, ji yra paskelbta nepriimtina. Sekanti byla tai yra veikiai prieš Rusiją. Žmogus skundžiasi dėl ill treatmento, žmogus skundžiasi dėl to, kad teisėjas uždraudė jam įrašinėti teismo posėdį. Nu, vėlgi, jis turi pagrindinę savo baudžiamąją bylą. Ir iškyla tokie papildomi klausimai. Ill treatmentas ir teisė užrašyti teismo posėdį į diktofoną. Tačiau, vėlgi, vat, dėl šitų dviejų dalykų jis pamiršo pasiskust. Pavyzdžiui, šitos bylos dabar nedaro Sakašvilio advokatas, jeigu mes va dabar stebėtumėm Sakašvilio bylą, šiandien buvo posėdis, jį Sakašvilį pasodino į akvariumą, tai yra už stiklo, advokatas iš karto skundžiasi, jis iš karto prašo, kad Sakašvilį paleistų iš šito akvariumo. Ir vėlgi teisėjas padarė tai, ką paprašė advokatas, nes matomai teisėjas gerbė tarptautinį įstatymą, priešingai nei Lietuvos teisėjai. Taigi tokios yra pagrindinės klaidos, kadangi mano advokatų kontorai
artėja 5 metai, aš darau svarbiausių tarptautinių precedentų įvykusių per pastaruosius 5 metus apžvalgą.